Aukšta klasė. Sveiki, čia laida Aukšta klasė ir jos vedėjai Raigardas Musnickas ir Mindaugas Lapinskas. Aukšta klasė tai ne vien vakarėliai ir priėmimai, tai taip pat ir geras biznis. Problemos yra rimtos. Ar verta pirkti naują automobilį iš salono, ar užtektų poros metų senumo, kuris atrodys taip pat. Ar verta važiuoti į Maldyvus, ar galima nuvažiuoti prie kokio nors ežeriuko šalia ir įdegsi lygiai taip pat ir galėsi visiems sakyti, kad grįžo iš atostogų. Ar verta vaiką leisti į ASM universitetą, ar galima leisti į kolegiją ir niekam nesakyti, sakyti tiesiog, kad jisai studijuoja vadybą. Kaip investuoti laiką ir pinigus, kad iš aukštos klasės gautum tinkamą gražą, išmokslintus vaikus ar aprūpintą senatvę. Svečiuose sportininkas, maratono bėgikas, o laisvalaikiu ekonomistas Nerijus Mačiulis. Labai diena. Nerijau, kalbėkime apie aukštą klasę, bet kaip atrodo, mes truputį skirtingus supratimus apie tai turim. Kas jums yra aukšta klasė? Aš gal galėčiau pradėti šią diskusiją nuo to, kad paklausdamas, kas jums yra ta aukštoji klasė. Jūs jau ne vieną laidą šią temą pravedėte, daug kampų išanalizavote, daug turėjote svečių. Ir kas yra Lietuvoje aukštoji klasė? Na, man tai ir tokie žmonės, kurie, tiksliau, į kuriuos visi žiūri ir nori patekti, ir nori tokiu taptojimis su visa pagarba jums, manau, kad daugiau žmonių nori būti kaip Žilvinas Grigaitis, negu kad kaip jūs. Raigardai. Aš tai nežinau, aš apskritai man tai ne... Tie visi žodžiai aukšta klasė yra per sudėtingi truputėlį. Aš manyčiau, kad žmogus, kuris turi kažkokią gyvenimo filosofiją ir jį sugeba paveikti kitą visuomenės dalį, savo mintimis ir idėjomis, įsiklauso į tai ir yra aukšta klasė. Diktuoja madas, kaip rengtis reikia. Aš diktuot gali įvairūs žmonės, aišku, ir diktuoja nebūtinai tie, kas yra aukšta klasė. Iš tikrųjų, aš manyčiau, kad vis dėlto nuomonės lyderiai yra. Ir aš netgi nelaikyčiau tie, kurie turi daug turto, kad yra aukšta klasė. Kas gali pasakyti, kad Sokratas buvo ne aukšta klasė, pavyzdžiui, arba Diogenas, kuris gyveno, sakykime, kur nors Bačkoje, jisai nėra aukšta klasė, sakykime, ar ne, arba, nežinau, ekonomistai, arba Nobelio premijos laureatai, kurie, sakykime, neturi daug turto, bet sugalvoja, sakykime, vaistus nuo vėžio, arba ten parašo, arba gauna taikos premiją kokią nors, kad tai nėra aukšta klasė. Minčiau žmonės, kurie iš tikrųjų turi galimybę pasakyti visuomenį ir pasako, įsiklauso, tai yra aukšta klasė, nes tam, kad pasakytų, Mahatma Gandhis irgi yra aukšta klasė. Aš sutinku turbūt su to, ką galvoja Raigardas, bet jeigu pasižiūrėtumėm į Lietuvoje populiariausių gyvenimo būdo žurnalų, kurie aprašinėja Lietuvos aukštuomenės, elito, žvaigždyno aktualijas ir problemas ir jų laisvalaikį. Ir į tų žurnalų viršelius, tai ką mes ten pamatytumėm? Ar pamatytumėm Sabaliauskaitę, Anužį, Rinkevičių? Čia kas tokie, atsiprašau. Dar klausimas Donskį, pavyzdžiui, kokį tai dar taip. O čia kas tokie? Va, tai daugelis Lietuvos gyventojų sakytų, o kas čia tokie, kodėl čia tokie žmonės ant to viršelio, ar ne? Ką jie padarė Lietuvai. Bet mes matome tokius žmonės, kuriuos aš dažniausiai pamatęs turiu paklausti žmonos, kas tai yra per ponę, kodėl ji ant šio žurnalo viršelio. Ir... Gal jūs kartais vis dėlto maivotės, kad jūs jų nepažįstat visų tų... Čia aukštos klasės požymis yra. Jo, nes kartais aš girdžiu, kad žinomi žmonės, nu, ekonomistai, vat, kaip Nerijus ar kiti, sakykime, politikai ar apžvalgininkai, kai jiems pasakai, mes šiandien pabandysime pasvarstyti kokios nors Šalčiūtės atvejį arba Leonavičiūtės. O kas čia tokios? Nors man atrodo, kad jie žino, bet sako, kad nežino. Ja, tai Šalčiūtė žino Lietuvoje visi, tikrai daugiau žmonių negu žino mane ar mūsų visus kartu paėmus. Bet dar klausimas žiūrim, kuri dalis visuomenės. Jo, bet ką aš norėjau pasakyti, tai kad visuomenė reikalauja tokių žmonių ir sutelkia dėmesį tokiems žmonėms, kokie jiems yra įdomus ir tokius mes žmonės ir matome ant žurnalų viršelių. Gal yra tas pasakymas, kad visuomenė turi tokias žvaigždės, kokių jinai yra verta? Tai aš čia dėl to visiškai neliūdžiu dėl to, ką pasakė Mindaugas, kad manęs turbūt niekas nepriskirtų aukštai klasiai Lietuvoje, aš pats jaučiuosiu kuklius viduriniosios klasės atstovas esu ir tikrai nesiekiu būti žinomas, uždirbti už savo prekinio ženklo kaip asmenybės ir manau, kad bet kokia siekiamybė tapti žinomu
bet kokia forma, bet kokiomis priemonėmis, ar tai drabužiais, ar savo elgseną, ar išvaizdą, ar kūno formą, ar automobiliu, jau yra geras ženklas, kad tai nėra aukštoji klasė. Ir mano supratimu, aukštoji klasė tai yra moralinės normos, tai yra vertybės, tai yra idėjos, kurias žmogus gali skleisti visuomeniai, turėti įtaką savo valstybei, savo kaip pilietis. Bet jūs vis tiek turite Facebooką, turite tos dalykus, kurie naudojasi tos pseudo žvaigždutės visos. Iš tikrųjų, jeigu jūs vaikščiotumėt į vakarėlius, va tokius visokius, tai gal jūs dar pakeltumėt savo pridėtinę vertę, tada dar... Daugiau laikų galų gale būtų. Jo, daugiau laikų. Ir dar kažkaip gal įsiklausytų ne tik tai tie, kurie supranta ekonomiką ir ten žiūri žinias, kur jūs kalbate ir ten analitinės laidas, bet gal ir tas jaunimas, sakytų, va šitą irgi pažįstam ekonomistą. Arba norėčiau tapti tokiu kaip jis. Arba norėčiau tapti. Gal tai būtų geras pavyzdys ir uždirbinėti ir iš savo prekinių ženklų, iš tikrųjų, Nerijaus Mačiulio. Bet man atrodo, kad vaikščiojimas į tos žvaigždžių vakarėlius yra gana sudėtingas darbas ir nemanau, kad iš to patirčiau didelį malnumą. Ir dėl to aš nevaikštau juos, esu gal buvęs viename vakarėlyje, kurį būtų galima priskirti prie aukštuomenės vakarienės. Bet vėlgi, nereikėtų painioti asmens, kuris nori būti žvaigždė, nori būti matomas ir ekonomisto, kurio darbas yra būti kartais matomu viešoje erdvėje. Maždaug trečdalis mano darbo yra susijęs su ekonominės analizės, ekonominių prognozių viešinimu viešoje erdvėje, bet tai, kad aš kartais, pavyzdžiui, paviešinu savo nuotrauką iš kažkokio maratono, nu, tai jau yra toksai nuokrypis nuo... į tą neigiamą aukštuomenės pusę, taip pavadinkime. Pamėginkim vis tik taip edukuoti žmonės, kurie norėtų tai aukštai klasiai prisistatyti ir ten dalyvauti. Ką reikėtų pastudijuoti, kad galėtum, atrodytum žmogus išsilavinęs ekonomikos srityse? Pavyzdžiui, aukso rinkos tendencijos, ar nekilnojamo turto, ar investavimo klasės, ką labiausiai dėmesį reikėtų atkreipti? Manau, kad Lietuvoje yra mažai vakarėlių, kuriuos nuėjus reikia žinoti aukso kainą, žinoti pasaulinės tendencijas. BVP prognozė visai neblogai būtų sakyti, ką tik sumažino, pavyzdžiui, Lietuvos bankas. Aš tikrai abejoju, ar tie žmonės, kurie yra priskiriami Lietuvos elitui žvaigždynai, yra susidomėję Lietuvos bendruoju vidaus produktu ir galėtų vesti pokalbį tokią temą. Manau, kad pagrindinis patarimas galėtų būti nebandyti apsimesti tuo, kuo nesi. Ir jeigu tau neįdomi aukso kaina, jeigu tu nežinai, kas tas BVP ir kodėl jisai didėja arba mažėja, paskaityti apie tai prieš vakarėlį, nežinau, ar tai gali išgelbėti situaciją. Jeigu jau iš tiesų žmogus nori būti toks, kuris gali kalbėti ekonominėmis temomis, gali padiskutuoti apie tendencijas pasaulinėse finansų rinkose, galimas priežastis, galimas ateities, galimus scenarius, tai turbūt reikėtų tuo domėtis nuolat. Aš niekada, jeigu nueisiu į kažkokį tai aukštuomenės vakarėlį, nepradėsiu diskutuoti apie drabužius, madas, apie prekinius ženklus. Aš negalėčiau pasakyti ne vieno savo drabužio prekinio ženklo. Nestebiu jų ir nepagal juos renkuosiu tos drabužius, dėl to tai yra tikrai ne tas rytis, kur... Gerai, bet jų kainų tendencijos įdomios galėtų būti, pavyzdžiui, kodėl ten, sakykime, koks nors Versace kainuoja daugiau negu, pavyzdžiui, koks... Utenos trikotažas. Čia labai geras klausimas. Apie tai aš jau galėčiau kalbėti. O kodėl, pavyzdžiui, žmonės perka Apple auksinį laikrodį už 17 tūkstančių dolerių. Ar jisai yra tiek vertas? Kodėl jos tokios yra kainos? Ne? Jeigu jisai technologiškai turbūt po metų, po dviejų metų bus visiškai pasenęs niekalas, ar ne? Bet kažkas perka už 17 tūkstančių dolerių. Ir ar tokia kaina yra adekvati? Tai atsakymas labai geras. Aš čia prieš porą mėnesių mačiau labai įdomą naujieną. Kinijos vieno milijardierio sūnus nusipirko du auksinius Apple laikrodžius, bet užsidėjo ne savo ant rankų, o savo šuniui ant dviejų priekinių letinų. Gerai, bet pasižiūrėkim, vis tiek visi esam žmonės, pavyzdžiui, banką atėjęs, tu vis tiekgi daugiau turi šansą gauti kreditą, jeigu tu turėsi Apple auksinį laikrodį užsidėjęs, negu kad paprasta. Aš gerai, kad nedalinu kreditų ir nedalyvauju tame kreditų davimo procese, bet aš jeigu pamatyčiau asmenį, kuris ateina į banką su auksiniu Apple laikrodžiu, bet negali įrodyti teigiamų nuolatinių pinigų srautų iš kažkokios aiškios ekonominės veiklos, aš nemanau, kad aš jį vertinčiau labai teigiamai. Tai būtų vienas iš tokių tuštybės ženklų.
Bet šiaip žmonės investuoja į brangius daiktus, man teko girdėti ne iš vieno verslininko, kuris perka, pavyzdžiui, Bentley automobilį, tam, kad gerai atrodytų prieš savo klientus, kurie gal ten investuotų, yra iš užsienio, kokie atvažiuoja. Ir taip toliau dabar atvažiuos su kokia, nežinau. Na, pavyzdžiui, atvažiuotų ekonomistas, va, kaip jūs su Dacia. Tai kaip atrodytų, ką mes apie banką pagalvotume? Bet gerai, kad niekas niekad nemato, kur aš atvažiuoju, su kokiu automobiliu. Aš dažnai su dviračiu atvažiuoju, ateinu pėsčiomis, jeigu tai yra Vilniuje kažkoks arti centro renginys. Bet vėlgi, labai svarbu, kam jūs norite padaryti įspūdį ir kokiu tikslu. Ir taip, jeigu jūs einate į aukštuomenės vakarėlius, aš aukštuomenės čia sakau kabutėse, tai ten yra labai svarbu ir jūsų apatiniai, ir prekinis ženklas apatinių, ir suderinimas apatinių su akiniais, turbūt tokie dalykai atsiranda, kurie imponuoja aplinkai, ir jeigu ten bus kažkas tai negerai, apie tai rašys neigiamai kažkokios tam tikros žiniasklaidos priemonės. Bet vėlgi, jeigu mes kalbam apie ekonominius santykius ir apie verslininko galimybę nusipirkti automobilį, taip, tam tikru atveju tai yra sėkmės simbolis, rodantis, kad verslininkas sau gali tai leisti. Bet labai didelė problema yra, kai tokio pobūdžio automobilis, galbūt nebūtinai toks brangus, bet brangus automobilis yra perkamas, kuomet žmogus savo to negali leisti. Ir aš manau, kad čia yra Lietuvos aukštuomenės liga. Dave Ramsey, amerikiečių rašytojas, yra labai gerai pasakęs. Mes perkame daiktus, kurių mums nereikia, už pinigus, kurių neturime, tam, kad padarytumėm įspūdį žmonėms, kurie mums nepatinka. Na, jums pavyzdžiui, koks nors Porsche Cayenne su lietuviškais numeriais verslininko ir su latviškais numeriais verslininko. Sako, ką nors prastesnis tas su Porsche Cayenne su latviškais numeriais? Niekada apie tai nepagalvojau. Na, Latvijoje PVM nereikia mokėti, tai verslininkai, kurie nori sutaupyti šiek tiek pinigų, jie įsigyja automobilius latviškais numeriais. Ja, aš kartais sankryžose pasižiūriu, kas sėdi už prabangaus automobilio vairo ir bandau išvesti koreliacijas, bandau suvokti, kaip kokia ekonominė veikla užsiema tas žmogus. Ir ką jūs pastebėt? Iš veido, iš kaklo pločio, iš grandinės storio ant kaklo, iš to, kas kabo ant veidrodėlio. Yra daugybė tokių simbolių. Tai kokią koreliaciją pastebėjot? Aš jokios koreliacijos nepastebėjau. Aš manau, kad Lietuvoje nemažai prabangių automobilių yra įsigyjama iš man nežinomų šaltinių ir iš tokių veiklų, kurių aš nesugebu ir niekada turbūt nedaryčiau. Tai dėl to man asmeniškai prabangus automobilis neimponuoja. Jūs iš veido matote, kad jis negalėtų užsidirbti tokiam automobiliu. O gal jis vairuotojas yra tiesiog? Iš kaklo. Kaklas. Ar tai reiškia, kad jūs, na, šiaip tenka matyti Lietuvos, vis tik tai liksiu prie savo nuomonės apie aukštą klasę, kad tai yra žmonės, na, žiedas Lietuvos, kurie diktuoja visas madas. Ar jūs norit iš jų atimti galimybę pakalbėti, pavyzdžiui, apie infliaciją, kai jie sako, žiūrėk, anksčiau kokteilis kainavo 3 eurai, o dabar kainuoja 5 eurai. Kur ritasi pasaulis? Aš labai norėčiau, kad Lietuvos aukštoji klasė diskutuotų apie infliaciją, apie valiutų kursų poveikį. Nagi matau, kava anksčiau kainavo euras, ne, ten litas dabar kainuoja euras. Mm. Tai galiu diskutuoti apie infliaciją? Galite diskutuoti, tada iš karto galime diskutuoti, ar tai yra geras reiškinys ar blogas reiškinys. Ir aišku, kad vyraujanti nuostata yra, kad tai yra blogas reiškinys. Aš sakysiu, kad tai yra labai geras reiškinys, nes didėjančios aptarnavimo paslaugų kainos yra pagrindinė prielaida atlyginimo augimui ir visuomenės klestėjimui. Tame nieko nėra blogo, bet taip, būtų labai malonu, jeigu Lietuvos aukštoj klasė diskutuotų per vakarėlius tose savo žiniasklaidos priemonėse, žurnaluose apie tikrai unikalias idėjas, apie reiškinius, kurie yra tikrai svarbus ir nesusiję su jų išvaizda, su jų transporto priemonėmis, su jų drabužių prekiniais ženklais, su jų lėmens apimtimis pagimdžius vaikus ir taip toliau. Aš kol kas dažniausiai tokiu esu. Ką ekonomikos mokslas sako, kas duoda didesnę gražą, ar investicijos į kūno apimtis, ar į drabužius? Na, jeigu tu turi, sakykime, 5000 eurų investuoti. Manau, kad vienareikšmiškai investicijos į smegenis duoda didesnę gražą negu investicijos į drabužius. Bet čia kuriuo laikotarpiu? Ilguoju. Apskritai, išlaidos drabužiams ir automobiliams, ratlankiams nėra investicijos. Tai yra išlaidos, tai yra kaštai, kurie labai retai gali generuoti papildomas pajamas. O fazendos ir vilos ir butai? Jeigu
tai generuoja pajamas, pavyzdžiui, išnuomojant įsigijus tą turtą, arba tai sumažina alternatyvuosius kaštus pačiam nuomojantis kažkokį nekilnojamą turtą, tai gali būti investicija. Ir jeigu nenusidėvi tokiu greičiu, kuris nebūtų padengiamas nuomos pajamomis. Bet didelis dalis išlaidų, kurias lietuviai vadina investicijomis, nėra investicijos. Pasakyti, kad investavau į naujus lietus ratlankius, jau yra savaime neteisingas sakinys, taip negalima formuluoti. Tai jums YOLO filosofija nepatraukli atrodo, you only live once? Ne, nelabai patraukli, čia carpe diem, ar ne, gal geriau, aš turėjau kelias sekundės pagalvoti, kas tas YOLO, bet jūs turite geriau žinoma carpe diem, turbūt mano karto žmonėm. Na, filosofija. Jo, vis tiek vyresnis keliais metais už mane esat, tai... Mes gal galime kreiptis tu vienas į kitą, kaip tai darome, netiesioginį neturėjo, tai... Bet ne, manau, kad ta filosofija iš esmės yra klaidinga ir kalbant apie asmeninius finansus, tikrai galima būtų daug diskutuoti, kaip reikėtų valdyti asmeninius finansus ir į ką reikėtų investuoti, kad žmogus galėtų pretenduoti kažkada tolimoj perspektyvoj tapti aukštąją klasę. Gerai, pakalbėkime apie tuos finansus ir tokius praktinius patarimus. Ar verta, ar logiškai pagrįsta yra pirkt, pavyzdžiui, automobilį iš salono naują prabangų, ar galima būtų pirkt poros metų senumo, ne naują? Yra tokios ir tokios filosofijos šalininkų. Aš esu... Visai netinkamas asmuo atsakyti tam klausimui, bet atsakysiu tą paprastai, ką jau minėjau šiek tiek. Tai yra, jeigu jūs galite sau leisti pirkti naują automobilį, pirkite naują automobilį. Svarbiausia čia yra apibrėžimas, ką reiškia sau leisti. Lygiai taip pat ir skrydis verslo klase ar pirmąją klase. Kažkas pasakytų, kad mokėti 10 tūkstančių eurų už skrydį pirmąją klase yra visiškas nesusipratimas. Nes net jeigu tai yra ilgas skrydis, už 10 valandų šiek tiek patogesnio sėdėjimo ar gulėjimo susimokėti tokią kainą. Tašku daugiau gal. Gerai, bet tai kodėl kas gali leisti, pavyzdžiui, sau neleidžia to daryti? Nu, sakykim, koks nors kampradas važinėja į darbą, IKEA savininkas tramvajumi į darbą, ten metro, pavyzdžiui, bet gali sau leisti, arba ten 20 metų senumo Volvo. Yra kai kam labai nepatogu ir nevalonu būt pamatytam, skrendant verslo klase, ar ne, tai yra tam tikri žmonės, skandinaviška kultūra, Janteloven, na, neleidžia puikuotis turimų turtu, kartais pareigos užimamos neleidžia puikuotis ar ne tuo turtu, tai čia tik su tuo susiję. Bet neleidžia, yra tam tikra... tai yra tokios normos visuomenės sugalvotos kažkino. Taip, jeigu mes apie Janteloven, apie skandinavų kultūrą, na, didžiuotis, puikuotis tuo, kad tu turi daugiau pinigų ar daugiau pajamų negu kiti, yra labai blogas tono ženklas. Tie, kurie nori pasipuikuoti, jie persikrausto į Šveicariją paprastai iš tos pačios Skandinavijos. Tas pats kampradas, beje. Taip, galbūt, bet vėlgi Lietuvoje yra turbūt visiškai priešingai, ar ne? Mes matome dar nebrandžią visuomenę, kur aukštoji klasė išsiskiria ne savo pasiekimais unikaliais, ne moralinėmis kažkokiamis normomis, ne skleidžiamomis vertybėmis, ne unikaliomis idėjomis, bet kartais parodymai, kad turi daug pinigų iš vienokių kitokių šaltinių, ar gali atrodyti šiek tiek kitaip, arba šokiruoti visuomenę ir tokiu būdu tapti žvaigždėmis. Ar teisinga yra koreliacija, kad žmonės, kurie turi Visa Platinum ar Mastercard Platinum kortelę, turi aukštesnį IQ negu kad tie, kurie turi Maestro, pavyzdžiui, arba Visa Electron? Nežinau, neteko matyti tokių tyrimų. Spėlioti nenoriu. Na, bet žmonės investuoja ir moka daugiau už kokią nors ten platininės korteles. Na, už tai gauna paslaugų. Aš, pavyzdžiui, kai renkuosi, kokios man kreditinės kortelės reikėtų ir kokia būtų geriausia, aš įvertinu, kiek jį man kainuos per metus ir kokias aš gaunu už tai paslaugos. Kokios ten yra draudimo paslaugos ir kokios papildomos kitos naudos, kurių aš galiu tikėtis. Tai yra grinai ekonominė nauda. Ar kas nors renkasi kreditinę kortelę pagal prestižą? Taip, manau, kad yra tokių, kurie už galimybę praleisti oro uosto ten kažkokioj specialioj ypatingų asmenų zonoj susimokės papildomus kelis šimtus eurų per metus. Taip, tikrai yra. Ir lygiai taip pat kaip yra asmenų, kurie mokės 10 tūkstančių eurų už verslo klasės biletą, arba tokių asmenų, kurie nupirks du auksinius Apple laikrodžius tam, kad uždėtų savo šuniui ant priekinių letenų, nufotografuotų jį ir įkeltų į socialinį tinklą. Yra žmonių, kurie turi tam pinigų ir neturi idėjų geresnių. Dėl to jie daro tai, ką daro. Na, bet vis tiek, jeigu ateini į banką imti kredito ir ant vienos rankos turi auksinį Apple laikrodį, ant kitos Rolexą, tikimybė didesnė, kad tu gausi tą kreditą. Jeigu aš duočiau kreditą,
jeigu aš būčiau atsakingas už kreditų išdavimą, tai asmeniui, kuris atėjo su, kaip jūs sakote, tokiais dviem laikrodžiais, kažkaip mandagiai pasitenkčiau pasakyti, kad turbūt jis negali gauti kredito. Gerai, po pertraukos mes pakalbėsim apie dar daugiau praktinių patarimų ir kaip gauti vis tik tą kreditą iš banko. Likite įsijungę. Aukšta klasė. Sveiki, čia Aukšta klasė ir jos vedėjai Raigardas Musnickas ir Mindaugas Lapinskas, pas mus svečiuose Nerijus Mačiulis. Kol buvo pertrauka, mum parašė Kristina. Susitikinėjus su biču, jis programuotojas, bet labai nuobodus. Kitas draugas linksmas, bet teisininkas iš Riomerio. Kurį pasirinkti, jei noriu gerai gyventi? Tokia ilga tylos pauzė, ar ne? Bandžiau įsivaizduoti ir vieną, ir kitą, kurį aš pasirinkčiau, jeigu būčiau Kristina. Tai... Surištumėt ilgą laikį savo gyvenimą, su kuriuo iš jų? Turbūt ne pagal profesiją rinkčiausi. Ir tikrai čia tik taip pati Kristina gali nuspręsti, kuris ją tinkamai stimuliuoja intelektualiai ir kitais būdais. Na, tie žmonės, kurie dabar renkasi profesijas arba galvoja savo vaikus išmokslinti, tai programuotojas ar teisininkas? Na, esat minėjęs daug kartų patarimus dalinės, į ką reikėtų investuoti. Vienareikšmiškai programuotojas, aš manau, anksčiau ir vėliau teisininko profesija bus kompiuterizuota, kaip ir didelė dalis ekonomistų irgi bus kompiuterizuoti ir žmonių intelektualinių pastangų nereiks daryti tam, ką jie daro dabar. Taip kaip ir didelė dalis pramoninės gamybos yra sėkmingai kompiuterizuojama ir robotizuojama, taip ir dalis paslaugų profesinių irgi atiteks išmanesniems kompiuteriams. O kaip tada, kaip ekonomistas, paaiškinsit, kad teisininkai yra, na, vieni geriausiai apmokamų profesijų, nors iš kitos pusės sakot, kad galim, na, juos kompiuterizuoti? Geriausi teisininkai yra geriausiai apmokami. Vidutiniai ir prastesni teisininkai yra daug prasčiau apmokami. Ir čia labai panašu yra daugelė iš toj profesijų, kur mes vis labiau matome tą tendenciją winner takes all. Patys geriausi keli procentai savo profesijoje gali gauti dėlės pajamas, visi likę turi mėgautis daug prastesnėmis galimybėmis. Ir būtent tokia tendencija įsivyraus, na, manau, daugelėje profesijų. Ir jeigu Kristina čia renkasi pagal potencialias pajamas programuotojo ir teisininko, tai... Pagal kągi kitą rinktis? Tai jau tada savaime užprogramuota, kad nesvarbu, kurį pasirinks, bus blogai. Tai čia išsprendžiau jos problemą tam tikrą prasme, nes tikrai ne pagal tai reikėtų rinktis gyvenimo partnerį, ar ne? Bet moterims svarbus saugumas, jos turi apie tai pagalvoti. Vienas iš svarbiausių dalykų, kaip saugiai gyvens toliau. Tai iš tikrųjų galima būtų pamastyti, kiek tas žmogus anksčiau ar vėliau uždirbinės. Ir apstai, ką reiškia tapti geriausiu, klausimas yra, tai tie teisininkai visi mokosi ten vienam universitete, vienam kurse, nuo ko priklauso tapti geriausiu, ypač Lietuvoje, vat, Nerijau, jūsų akimis. Ar nuo to, gal nuo to, kad vaikštai aukštuomenės vakarėlius, kad tave žino, samdo. Na, kokia nors žymi advokatė kelis kart nusifotografavo ir žiūrėk, pas ją plūsta klientai. Užjaučiu tada klientus, jeigu jie renkasi advokatą pagal tai, kuris nusifotografavo kažkokiam vakarėlyje, o ne pagal kitus kriterijus. Bet gal jinai gali būti arba jisai geras, net jeigu ir vakarėliuose dalyvauja. Jo, tai dalyvavimas vakarėliuose nereiškia, kad asmuo neturi kitų vertybių ir neturi pasiekimų. Ne? Bet aš nežinau, kaip jums, vaikinai, bet man, pavyzdžiui, pirma asociacija, kai jūs pasakote Lietuvos aukštojoji klasė, Lietuvos elitas, Lietuvos žvaigždės. Pirma asociacija man yra Renesanso Danijos karaliai. Tai kuo jie čia tokie ypatingi? Jeigu nors būsite Danija... Ten Hamletas buvo. Nu, taip, nuvažiuokite į... Lietuvoj mes neką prastesnius turėjom, nereikia varyti ant Lietuvos čia. Aš vis tiek palyginsiu su Danijos karaliais. Nuvažiuokite į Helsingorą, į Kronimungo pilį, kur Hamleto vadinama dar kitaip pilis yra. Ten galima pasižiūrėti, kaip gyveno karaliai 15-16 amžiuje. Ir išskirtinis jų gyvenimo bruožas būdavo, kad jie, pavyzdžiui, prie pietų stalo galėdavo praleisti 12 valandų. Ir... Ne dėl to, kad valgydavo turbūt. Dėl to, kad valgydavo. Valgydavo ir gerdavo labai daug. Ir tai buvo pagrindinė jų veikla.
Tai čia jau tas yra bruožas, kad tai yra perteklinio vartojimo, kurio tikrai nereikia tiek žmogui. Ir kitas jų bruožas buvo ten, dėl ko aš rekomenduoju nuvažiuoti į tą pilį. Tai galima pažiūrėti, kaip atrodydavo jų kėdės. Tai yra labai įdomi kėdė su išpjauta tuščia ertme vidury kėdės ir po tą kėdę pastatytų puodų. Kad nereikėtų vaikščioti niekur, ne iš tikrųjų, vietoj. Taip, tai yra perteklinis vartojimas ir tuštinimas. Bet žiūrėkit, Danija vis dėlto ne pati blogiausia valstybė ir socialinės garantijos pakankamai didelės. Niekaip nesusiję su to, kaip gyveno tie karaliai. Aš tik tai noriu pasakyti, kad negali aukštuomenė valstybėje būti, turėti tokių bruožų kaip perteklinis vartojimas ir tuštinimasis viešoje erdvėje. Ar tuštimasis prie pietų stalo? Nu, ar tai reiškia, kad jūs, pavyzdžiui, na, taip, apie drabužius nežinot, bet vis tiek kažkaip nenuogas į darbą vaikštot, kai jūs žmonės pamato, pavyzdžiui, parduotuvėj per išpardavimus, kaip jūs kepuraitę nešiojat paprastai, kad net pažintų ir nematytų, ką jūs perkat? Aš labai retai pajaučiu ar pastebiu, kad mane kažkas pažino parduotuvėje. Aš retai stebiu kitų žmonių veidus ir kai perku, ką nors tai perku per daug neatsižvelgdamas į tai, ar mane kas nors pastebės toje vietoje ar nepastebės. Tai čia aš dėja, tikliau ne dėja, o puiku, kad aš tokios problemos neturiu. Aš įsivaizduoju, kaip sunku yra gyventi tiems aukštuomenės atstovams, kurie turi palaikyti labai didelį prabangos kažkokį tai lygį, įvaizdį, bet neturi tam pinigų ir iš tikrųjų kartais reikia apsipirkti su nuolaida, ar ne? Tai... Bet vis tiek susipažinti su visuomenėgi turbūt jums kaip mokslininkui turėtų būti visai įdomu nueiti į tą aukštos klasės pseudo vakarėlį, pažiūrėti apie ką žmonės kalba, pajausti nuotaikas visuomenės. Na, ten... Galų galia lūkesčius ekonominius? Jo, gal pažiūrėti, kaip jie supranta ekonomiką, ką galima, nes gal kartais mokslininkai, na, ekonomistai vis tiek yra atitrūkę šiek tiek, jie ten makroekonominiais, mikroekonominiais terminai šneka. Aš žmonėm svarbu, kiek kainuoja škarpetkos parduotuviai. Ir tas būtų, nu, žodžiu, pasukti smegenų pusrutulius kita kryptimi, ne vien tik tai labai jau pragmatiška ir ta svarbiaja, bet tiesiog pamastyti, nu, ir samurai haiku poeziją rašė, nieko, nebūtinai kardais visą laiką mojavo tik tai. Ja, aš nemanau, kad Lietuvos aukštuomenės vakarėliai su raudonais kilimais, dizainerių drabužiais yra reprezentatyvus Lietuvos veidas. Ir nemanau, kad tai, ką jie galvoja, ką planuoja ir kam išleidžia savo pinigus, turi bent kokios įtakos Lietuvos ekonominėms perspektyvoms, tiek trumpoji, tiek ilgoji laikotarpio. Tai dėl šios profesinės priežasties, dėl šios aplinkybės neturiu profesinių priežasčių dalyvauti tokiuose vakarėliuose. Ir neturiu asmeninių paskatų. Bet smalsumas kartais gali, nesmalsu? Aš labai vertinu laiką ir vienas iš tokių dalykų, kurio man trūksta gyvenime, yra laikas. Ir aš labai mėgstu skirti laisvalaikį sportui, šeimai, draugams. Tai dar atidimti dar į to laisvo laiko ir nukreipti į vakarėlius atrodytų kaip neatsakingas šito brangaus daikto švaistymas. O negalima daryti tokios prielaidos, kad tie žmonės, kurie ten vaikšto, yra tiesiog homo ekonomikus, jie labai racionaliai pasirenka sprendimus ir galbūt kartais verta investuoti į kostiumą tam, kad tu galėtum kas vakarą valgyti nemokamai. Gal. Aš dėl to labai esu netinkamas asmuo diskutuoti šią temą, nes kaip jau sakiau, su vieną kartą buvęs tokiam vakarėlėje, nesu susidaręs gero įvaizdžio ir įspūdžio, kas tai per vakarėlį yra. Ir kuo žmonės tokie gyvena ir kokius tikslus savo kelia, tai tikrai negalėčiau pasakyti. Bet, aš manau, iš homo ekonomikos pusės, tai tu ateini į vakarėlį, tai tikrai reikėtų viską ten išgerti ir viską suvalgyti, kas yra, nes tada tu taip maksimizuoji savo nadą, ką čia sakytų ekonomikos teorija. Vėl aš prisiminiau Danijos karalius. Ne? Gyvenimas sukasi apie nemokamas vakarienės ir apie gebėjimą all you can eat kažkokiam tai vakarėlėje prisikimšti tiek, kad vos pareisi namo, tai tada yra labai, labai prasta aukšta klasė. Gerai, šia džiugia nata, turėkit omeny ir kitokią aukštą klasę. Čia buvo tokio pavadinimo laida, svečiuose buvo Nerijus Mačiulis, o mes susitiksime kitą savaitę. Čia žinių radijas. Likite su mumis.